бля-бля! Пуф! Ir gulit, nahu. Ir ką, ir kalogai invalidukas, nieko nepadarysim, nušausiu iš rankos, nahu. Dėmesio, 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 nahu. Ar neišgirdot? Ačiū tau, karaliau, ačiū tau, kad mane myli. Dabar tikiuosi išgirdot, ką aš manau apie kunigą. Ah, hebra. Baby Dave, autistas daunas jisai yra, blėt. Nustokit apie išniekėti ir duoti jam dėmesio. Dabar palaukit. Žiūrovai, nau. Stambių planų, stambių planų. Girdit? Karaliaus ašaros, nau. Girdit? Woo! Pizda reikia įtrenktis, nau. Draugai! Sliekas, na. Metaksa už tave. Eik tu, na, sen. Hebra, viskas ausinės, na. Pizda, na. Pizda. Ai, bля. Na, sen. Ten greit sutrupin. Pizda, supiso ausinės ir pohui man už šie senio. Davai piškį dieną rimtai man pakėti. Ne, gaila dieną. Sutrip ten ten. Atmyšk, ten. Ne, kitas nakui, senis greito, bre. Seni pizda. Tad bėgo apšalė. Bet hebra, žinot ką padarysiu? Šiandien naktį prišaudysiu ausinės rimtai, blėt, blėt, užsmauksiu bybį tiesiai ausinių va šitą vidų, blėt, ir iššausiu kiek įmanom, blėt, išdžiovinsiu ant radiatorius ir paduosiu atgal. Prišaudysiu bybį, jau zapadlo padarysiu bent aš kartą. Užpiso mane. Eik tu, na. Ar su bridžiukai sėdė chatoj, pisiu donai, da seniu, ką tu galvoji? Na, žiūrėk, seniu, kas bridžiukai. Pra... Ką, na? Čia, draugai, aš čia... Aš čia... Gerai atrodau, kažkaip nežinau. Galvą įsiploviau. Atėjau pastrymin. Draugai, na. Nice. Mirė, nežinau, ką daryt, liet labai išbijau, sen, aš labai bijau, na. Neprakaitoj kliski kampą, koj. Lendu gydausi, liet, bet nežinau, kiek čia jų, gal čia kokių 34 tūkstančiai. Žinau, žinau. Čia kaip žalį gerą mūsį, laimėjom, laimėjom. Pizda, tik iš kur, nežinau, liet, leit kėdė, leit. Negaliu pradėti. Iš karto donationai, prašau, donationai, iš ko? Metaksa 20 eurų, seni! Už tu kilus, na, už tave. Draugo, drauguži mano. Kumelį traukia atsipūtę, sėdi kaip žaidžia ponas. Ar ošė taip pritraukės, kad ošė taip šitas rūpinė. Seni, kas tau yra, atrodai kažkokį, išsikandai, blėt, bazarnai, bazarnai, užtilo, nahui, tok. Seni, žiūrėkai, kaip mokyklai būdavo, pradeda reikštis per visą klasę, ten kažką užpriukolinta ir taip jau nutyla, balsas nežino, kad nesigauna. Bim, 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 nahui. Kratataka, bum, let's pa, bum. Užmuš visus. Seni penta. Oi. Seni penta, penta. Prašau, seni. Užmušinu. Ai, palieki, nahui, užmušiu, kur užmušiu, nahui. Bum, nahui, bum, nahui. Važiuojam super senu ir tau baigiam geimą. Kiek pinigų turiu, blė, žiūrėkit, nahui, aš jums parodysiu. Jūs čia galvojat, blėt, sergų, nahui, pinigų neturiu, blėt, tik man pohui, jo, pinigai plėšau, va, nahui. Va, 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 prašau, nahui, blėt, ką man tie pinigai, bani, blėt, pinigai ateina ir išeina, nahui. Nu, nes... Klausau? Labą dieną. Labą dieną. Nėra to supisto PlayStation'o, blėt. Nu ir eik tu nahui. Damn! Kiek galima, blėt, užpiso jau. Skelbimą, kurva jis nori.
Sim, pizda, bijau mėnesį laiko, hebra, streaminam 500, apie ką mes kalbam, apie kokį mastą, blėt, okupuosim Lietuvą. Grybauskaitė, jeigu žiūri, čia ulbybina. Eik tu nahui.